lygiai 11 minučių lieka iki 12 valandos, kad būtų galima greičiau ir maloniau sulaukti artėjančios ketvirtadieninės pietų pertraukos. Mes jums, mėly mūsų klausytojai, pakvietėme svečių šiandieną pas mus. Augustė Vidriskaitė, gerą dieną. Labas rytas. Labas rytas. Aš sąžiningai. Gerai. Ar ankstyvas rytas? Ne ankstyvas. Ja, gerai. Pats tas. Ir labas rytas, Robertai. Ar laba diena? Labą dieną. Nuo 7 pradėjau dieną. Tai nu va, ankstyva, varna, ten kažką rakinėja, vėlyva, kažką krepštinėja. Tai kaip gyvenat? Puikiai. Tai. Atėjom su naujienom, pristatysim naują projektą. Bet taip įdomiai, ar ne? Tu pats kėlėsi 7 ryto, Augustė, tu 10 gal kokia, ar ne? Pusė. Bet aš kažkaip labai ilgai bundu. Supratau, bet dabar viskas tvarkoj, galim, kaip mes sakom, mes nekartu miegam, jeigu ką, tai čia dėl to atskirais laikais geras. Taip, gerai. Vis kartu grojam. Vis kažkas kartu negu atskirai. Taip, Augustė, dabar papasakok, tu esi dalyvavus visur, dainavus daug ką, bet matyt, kad kantri stiliaus tikrai nebuvo to gyvenime per daug. Nu, žinokit, tikrai ne. Ir čia toks pirmas, iš tikrųjų, bandymas dainuot kantri muziką. Aš jau, vat, su Robertu, čia jau trečias mūsų projektas, realiai, kartu. Nes pradėjom nuo diskotekos stiliaus muzikos, ten šių ir senesnių laikų. Paskui perėjom prie roko programos, o dabar grįžo Robertas iš Amerikos. Su lauktuvėm. Po vasaros. Ne, lauktuvių neatvežė. Idėjų. Pasakius, atsivežė savo tik tai 3 gitaras. Ačiū. Išsileido, kaip sakoma, jau išsileido. Jo, matyt, neveliko jau lauktuvėm. Bet atsivežė idėjų ir gal apie jas labiau galėtum tu papasakot, kur ten buvai ir ką ten veikėjai ir kodėl čia, iš kur čia tas įkvėpimas tau gimė ir kad tu jį mane pakvietei, kodėl mane, jo, mes irgi man įdomu. Esam kalbėję, kad Robertas buvo mieste, kur nuo ryto iki vakaro 7 dienas per savaitę tokia muzika groja. Jo, tenais vyksta keisti dalykai, iš tikrųjų. X-failai, bet... Tiek muzikos kunkuliuojančios, tai nežinau, ar dar yra koks panašus miestas. Tai čia apie Nešvilį? Apie Nešvilį, jo. Iš tikrųjų, man atrodo, kiekvienas nuvykęs tenais, jam lengvai nurautų stogelį ir grįžtų bent jau su noru tokiu padainuot kokią bent vieną dainą. Tai man taip atsitiko, kad aš sugalvojau suburt gerą komandą ir atlikt tiesiog programą visą. Atlikt country muzikos kūrinių šou. Ir taip gimė Country Life Project. Taip gimė Country Life Project, jo. Ir na, tai yra labai dar kaip ir jaunas projektas, bet ambicingas ir jau nusisekęs, galima sakyti, nes na, šiaip gal buvo šiek tiek rizikos, nes nu, mes ne Nešvilis. Nu jo, realiai, tai aš pati, kai man pasiūlė tą projektą, jame dalyvaut, Robertas paskambinęs, aš galvoju, turim tai, ta prasme. Man country muzika iš tikrųjų tikrai nuo seno patinka ir man, aš ją klausydavau ir dar mama mano klausydavo, žodžiu, aš nuo vaikystės prie jos pripratinta. Žiūrint video, kurios jūs įkelia, tai atrodo, kad na, tai 10 metų darai jau kaip minimum. Na, ne, tai jau kaip vakar. Tai yra profesionalas, talentas. Įsikūnit gali, reikia įsikūnit, sako artistui. Man atrodo, tau nebuvo sunku tai padaryti. Nu ne, bet tiesiog aš supratau ir Robertas, man atrodo, suprato tą riziką, kad Lietuvoje tikrai nėra tokių daug labai atlikėjų ar ten cover bandų, kad grotų būtent country muziką. Būtent tokį žanrą. Jo. Tokį country rocką, country pop rocką. Man atrodo, Visagino festivalį ten skamba šiek tiek kitokią muziką. Nu, taip. Tikrai. Ir čia šiokia tokia rizika, bet kažkaip tai nepabijojom, surizikavom, nes aš taip kažkaip dar ir pasakiau, kažkada ir ten repas nebuvo labai populiarus Lietuvoje. Taip. Bet prašau, žiūrėkit, renka arenas dabar to repo tikrai populiarios grupės. Taip kad, nu, mes, sakykim, čia ne autoriniai kūriniai, bet tikrai, vat, jau turėjom premjerą, mes iš tikrųjų, dabar mūsų laukia jau antras mūsų pasirodymas viešas, gyvas, ir po pirmo koncerto tikrai sulaukėm daug gražių atsilinimų.
atsiliepimų ir iš muzikos profesionalų ir buvo tikrai labai malonu ir klausytojai buvo su programos eigoje buvo pastatyti ant kojų, tai manau viskas visai pavyksta ir visai žmonėm patinka. Jo, aš iš tikrųjų gavau nemažai tokių žinučių ir Facebook'e, kad wow, Hebra, jūs grojat tokią muziką, nemaniau, kad Lietuvoje kas nors tokį atlieka. Ir tokių buvo nemažai. Jo, ir dar buvo taip mes fine. Dalinamės tuo pačiu puslapiu grupės ir ten irgi ateina žinučių. Aš irgi groju country, gal galiu prisijungti prie projekto. Bet gaunam visi kažkaip įsivaizduot, nežinau, toks gal yra mitas, kad country, na, tai tokia, na, liūdna galbūt muzika, bet jūs daro tokį, na, nu, tokį AC/DC-nį country projektą. Aš tai country įsivaizduoju, man asociacija iškart su linksma muzika. Iš tikrųjų, nes tai yra vien mažoras praktiškai. Bet yra labai gražių ir ten lietų tų baladžių, bet man jos visos, jeigu net ir lėtas kūrinys, tai kažkaip tai dvelkia tokiu pozityvų. Ten visi tie tekstai yra apie gyvenimą, apie, bet kažkaip tai apie gerą apie jojo viskį. Pusę. Na, o, apie tai. Viskį. Trečią žmoną paliktą burę. O, tai. Ne, bet kažkaip viską žvelgiamas tokiu pozityvų, per tą to pozityvo prizmę. Dėl to labai, labai fainai tokią muziką dainuot. Kažkaip tai ir tos liūdnos, tos baladės nėra iš tikrųjų tokios jau liūdnos ir jų labai nedaug iš tikrųjų pas mus programai kažkaip atsirinkom taip jau, kad žmonėm nebūtų nuobodu, nes aišku, jeigu klausyti iš tiesai tik tai lyrinę muziką, tai galima pradėti žiovauti, pavargt gali, jo. Tiesiog norisi, kad žmonės iš tikrųjų parinkom tokias dainas, kad jas ir atpažintų, ir tai nebūtų, aišku, yra ir tokių gabalų, kur aš manau, klausytojas klauso ir galvoja, kas čia, pirmą kartą girdžiu, bet aš labai tikiuosi, kad mes teisingai parinkom ir tos paskui sekančios mintys to klausytojo jau yra apie tai, kad iš tikrųjų geras gabalas, reiktų susirasti ir pasiklausyti. Kas čia yra, taip. Kas čia yra, jo. Mes nešam tokį ir misiją, tam tikrą, kad pažintinę. Edukacinę. Muzikos klaida Lietuvoje, būtent tokį vat, kitokį šiek tiek žanrą, kurį mes pasirinkome ir tikimės susipažins daug publikos pamils ir atsiras gal daugiau tokių projektų, nežinau, ar autorinės muzikos. Jo, labai gerai, konkurencija labai sveika, žinai, tada visi turi timptel save biškutį už pakaušio. Aš taip pat mokausi grot to stiliaus. Aš norėjau sakyti, kad tu, Robertai, mokaisi. Atrandu naujus tokius. Netgi Robertui yra ką išmokti. Aš norėjau sakyti, kas čia per mokslai. Bet tai vis tiek skirtingas, aš įsivaizduoju, ir grojimo stilius yra. Ne... Technika, jo, ten yra tam tikrų niuansų, kur, wow, ten reikia sėdėti. Apskritai, ten scenoje mes dar pasidarėm nuotrauką prieš pirmąjį koncertą, tiesiog jau instrumentai sudėti scenoje, laukia mūsų, laukia žiūrovų ir padariau nuotrauką scenoje, kiek buvo, gal 4 gitaros, gal smuikas, penkios, ne, 5 gitaros buvo. Mandolina. Smuikas, būgnų komplektas, atrodė iš tiesų įspūdingai. Vien scena be žmonių. Big bandas. Jo, nu, taip daug atrodo žmonių, nors mūsų nėra tiek daug. Tiesiog muzikantai, vat, ir Robertas turi pasikeisdamas gitaras, tas groja, aš naudojam kaip suprantu, neveltui. Naudojam skirtingus derinimus. Ten apšiai reikalų, iš tikrųjų. Gerai, mes darom trumpą pauzelę, 3 minutės lieka iki 12, likit kartu klausytai. Po 12 pokalbį pratęsim. Visos 5 minutės po 12 valandos, tiek rodo mūsų studijos laikrodukas, mes bandome taip ir muziką pritemti prie mūsų šios valandos temos. Šiandieną pas mūsų svečiuose Augustė Vedriskaitė ir Robertas Semeniukas, Country Life Project, mes apie tai kalbame. Ir iš tikrųjų, jeigu grįžtant prie mūsų pokalbio pradžios, Augustį kalbinti sekės labai lengvai, kaip kita komanda, nes bendas rimtas. 5 gitaros, mandolinas, smuikas, 9 pianinai. 9 pianinai. 16 būgnininkų. Jau nekalbant. Nebuvo lengva iš tikrųjų. Reikėjo pasukti galvą ir pasmailinti liežuvį, kad prikalbint tokią didžiulę kompaniją. Bet pavyko. Ką tu nesakėjai, ką grosim, sakykite, susirenkam va ir opa, ir žiūrėsim čia. Nešvilio, čia viena kita tokia mintis atėjo man va. Susitiko 50 žmonių va, ir džeminom. Ir jo, ir kas išėjo. Ne, iš tikrųjų, tai labai, labai fainai tai, kad programa ta, ne tai, kad Robertas, aišku, jis idėjinis lyderis pas mūsų komandai, nieks tuo nesiginčia, bet dėl programos pačios nebuvo taip, kad Robertas jau buvo kategoriškai nutaręs, kad ta kūrinį grojam ir jokių
galbūt arba grojat, arba grojat, arba negrojat, rasiu, kas gros. Bet už durų eilės reikia dar pasakyti. Jo, bet tikrai visi bendram čiate ten susitikom, siuntinėjom, nežinau, ilgą laiką iš tikrųjų, kol išieškojom tą programą, kad jinai būtų tokia, kokia yra šiandien ir manau visai čia mums visiems pavyko tą bendrą projektą. Visi įsijungai tą darbą ir jo, kažkaip... Kad visiems patiktų tai, kas yra grojama, kad nebūtų taip, kad man patinka, o kitam visiškai ne. Jo, čia yra toks lydus reikalas. Jeigu vat, kažkoks cover bandas, kažkoks projektas, kur atlieki svetimus kūrinius ir kažkas nepatiks tau, tiesiog labai klius ir tiesiog nu, visiškai, nežinau, nelips, tai sunku dirbti. Turi visiems patikti. Tai ir kai darom čia savo norų, tai jau reikia pasidaryti taip, kad visiems būtų fainai, iš tikrųjų, scenai. Tai mes gal taip, kaip sakoma, šnekam, bet duokime progos klausytojams išgirsti, kasgi tai yra Country Life Project ir tuomet jau pašnekėsim apie šeštadienį, apie alaus namus ir apie tuos būtinus reikalingus dalykus. Eteris jūsų, ką mes išgirsim? Išgirsit Dolly Parton, tokia viena... Atominė moteriškė. Labai graži, labai įspūdingų formų ir balso. Country muzikos atlikėja iš irgi Amerikos ir jos kūrinys būtų Jolene. Yeah. Gotta close. Country Life Project, Robertas ir Augustė, ir ta, stebuklingas dalykas, ką gali muzika, aš taip dabar įsivaizdavau, jau kokį, nežinau, Amerikos valstiją, joja kaubojai, gena galvijus, lyja lietus, kažkur spraksti laužas, verda arbata, ir vienas vyras negrįžęs jį nušovė. Štai, ne, visai iš tikrųjų daina ne apie tai. Daina, tai suprantu. Daina apie tai, kad labai gražus prašymas nenuvilioti moters vienos vyro. Taip, nes šiais laikais visko pasitaiko. Mandagus paprašymas. Būk gera, taip. Nenuviliok mano vyro. Iš tikrųjų, da,
jau dabar norisi nukeliauti į Alaus namus, bet teks palaukti šeštadienio. Jo, čia visai greitai. Visai greitai. Tai papasakokit, kas bus, kaip bus, kaip jau skelsi, tai jau mažai nepasirodys. Tai jau kaip minėjom, dalyvaus labai labai didžiulis būrys profesionalių muzikantų. Nesuskaičiuojamas kiek. Gal geriau neskaičiuoti. Atliksim superinę programą, tai bus Keith Urban, Shania Twain, Chris Stapleton ir daugelio kitų nuostabūs kūriniai, kuriuos atliks mūsų žavingoji. Rednecks. Nuostabioji, nepakartojama Augustė. Ir bus dviejų dalių koncertas, bilietas labai pigus, tad suskupkite, rezervuokite stalus, nes po to vietos nebeliks, o mes labai dažnai nekoncertuojame. Tai čia unikali proga išgirsti. Išgirsti ir išgirti. Išgirti, taip. Išgirsti šią programą. Gerai praleisti laiką. Ar galima kažkokį gabalą pabandyti lietuvišką adaptuoti jūsų projektui? Bandėt kada, ar ne? Mes iš tikrųjų grojom vieną Roberto autorinį kūrinį. Aha. Jis toks country stilyje, tai jo, visai tiko. Jo, country stilyje, tai bus ir to. Tai bus lietuviškų. Šiaip paversim ir lenkų kalbą, ir ukriniečių, kad kadangi daug kas suprastų. Kadangi mūsų, matai, mūsų lietuvių šaknys biškutį kitokia pas mus liaudies muzika. Jo, mes kilę nuo sutartinių. Jo, tai kažkaip sutartinės country stilium, vat įdomu būtų, ką? Tokios. Bet čia jau, manau, reiktų daryti atskirą projektą. Ir pasigilinti taip jau. Nes čia jau reiktų pasėdėti, aišku, adaptuoti tai. Šiaip visai gera mintis. Bet gera mintis. Ačiū. Čia nerušką, aš antrą dieną dalinu nemokamas idėjas. Ateities planai, na, jau yra, kolektyvas yra, minčių yra, programa yra, tai dabar galima, kaip sakoma, jau ant žirgo ir po Lietuvą. Kadangi mes esam atlikėjai, muzikantai, tai mes geriausiai jaučiamės scenoje, koncertuodami. Tai mes tiesiog dabar laukiam pasiūlymų, jų nemažai gavome ir laukiam upeneirų. Va taip, va. Taip. Aš net nežinau, dar gal kokį vieną trumpą kūrinėlį atsisveikinimui, kad galbūt tas, nežinau, lietus kažkur pasitrauktų ir kad šeštadienį būtų Alaus namai sausakimši ir viskas būtų taip tvirtai Country Life Project kaip ir nori. Mhm. Gerai, tai gal mes... Išprašiau dar vieną dainą, kaip gerai, kaip gerai. Netikėtai, bet mes, žinok, viskam pasiruošę. Fantastika. Ir ten buvo kūrinys apie, tarkim, kažkokią tai valstiją, o dabar konkrečiai. Alabama. Wow! Kaip jį bejo. Home, baby. Woo!
klausykit. Na va, daina, kurios kaip ir nebuvo įtraukta į mūsų grojaraštį, bet ji tikrai pataisė nuotaiką ir viską pagerino. Šeštadienis, alaus namai. 9 vakaro. Country Life Project. Daug muzikos, daug country. Ir daug, daug geros nuotaikos. Pozityvo visai likusiai savaitėjo, gal ir net mėnesiai. Pradėsim pavasarį, sutiksim pavasarį. Yeah. Audringai. Yeah. Ačiū Augustė, ačiū Robertai. Ačiū jums. Ačiū jums. Iki. Iki. Radio stotis. Kelyje.